Tai ką, grįžau pažiūrėt, kas čia darosi Lietuvoje, kad kažkaip labai tokios prastos nuotaikos, reikėjo palikti Australiją. Mindaugas suimtas ir laikau aš jį kaip vieną iš Lietuvos patriotų, kuris tarnauja Lietuvai. Ir man yra labai keista, tai pasistengsiu sužinoti daugiau detalių, kodėl taip yra. Aišku, aš tikrai kažkokios įtakos ar nieko negaliu padaryti, bet man atrodo yra viešas interesas, kai toks žmogus prisidėjęs ir suorganizavęs patį geriausią istorijoje čempionatą, kuris garsina Lietuvą ir taip išgarsino ir su vadyba, su viskuo, kuris dabar yra suimtas ir laikomas ir aš nesuprantu, kodėl jis negalėjo būti paleistas po 2 parų, kaip jis trukdytų tam tyrimui. Tą norėtųsi įsiaiškinti, bet žiūrėsim, žinai, aš tos tikrai bylos nežinau, noriu tikėti teisėsaugą. Aš labai daug turėjęs reikalų su Mindaugu, labai yra artimi santykiai ir visi rėmėjai turi vieną artimus santykius, jisai atidirba, padaro daugiau negu reikia visiems. Ir dėl to tikiu, kad jis yra geras žmogus, doras žmogus, yra pavyzdys šiaip ir autoritetas ir visam jaunimui Lietuvoje, kuris su LSU universitete dabar užima tokias aukštas pareigas. Worcester universitete Anglijoje, jis pats ir mane įtraukia į tos mokslus ir kitus visus ir bando visus stumti ir daryti visus geresniai žmonėm. Bet toks žmogus yra geras žmogus, doras žmogus, žmogus, kuris tarnauja Lietuvai. Man atrodo, aš turiu atsakomybę prieš save, kad daryt ką galiu jam padėti ir jo šeimai. Bet nelabai ką galiu. Be abejo, galiu nuvažiuoti pas žmoną, galiu kažką padėti dėl to morališkai palaikyti, kažkokio kiskišimosi ar kur, ar spaudimo prokuratūrai tikrai neturiu variantų. Džiaugiuosi, kad dabar vis tiek generalinė prokuratūra pažiūrės bylą ir manau, kad greitai spręs ir tikrai koks jau bus sprendimas, tokią priimsim, bet kaip ir tos pareigos federacijoje ir visur yra labai didelės ir atsakomybė didelė visiems. Ir čia tas toks akmuo įmestas Lietuvos vardu yra blogas. Čia yra labai žmogus svarbus visoje Europoje ir visam pasaulyje. Ir krepšinis yra mūsų numeris vienas sportas. O jūs pažįstat Mindaugą asmeniškai ar jūs reikalauja darbiniai? Asmeniškai pažįstu. Ir darbiniai, bet ir asmeniškai. Nes jisai toks žmogus yra. Jis gana atviras ir jisai labai atsako už savo veiksmus. Ir neturėčiau iš viso net menkiausio kažkokio įtarimo, kad jis galėtų savo norėti naudos. Aš asmeniškai. Nei vienam bendradarbiavime taip nebuvo. Visada buvo jo prioritetas Lietuva, jaunimas ir mokslas. Jis yra kaip ir mokslo žmogus ir šeimos žmogus. Tai toks yra grinai šokas, kad toks žmogus Lietuvoje gali būti išvežtas anksti ryte, įkaldintas iš karto 51 valandą ir paskui vėl tas suimimas yra pratestas. Tai čia man nesueina su jokia logika. Jeigu toks žmogus yra taip su ir elgiamasi, reikia nepamiršti, kad Europos čempionatas labai komplikuotas dalykas ir labai didžiulė atsakomybė buvo jį pravesti atsakingai, sažiningai, buvo didžiulis mikroskopas ir 2 metai tirti užtenka, kaip dabar jis galėtų trukdyti tai bylai, būdamas laisvėj, jeigu labai gerai, kad tyriama yra ir kuo daugiau reikia tirti, kad kuo mažiau būtų korupcijos, bet kaip jis gali laisvai kenkti tam tyrimui po 2 metų. Visi kompiuteriai, viskas paimti iš federacijos. Tyrimas tikrai atliktas per 2 metus. Ko dabar gali trūkti, kad reikia jį laikyti? Sakykit, ar teisėsaugos su jumis nesusisiekė, nenorėtų jūs apklausti kažkaip? Po kol kas ne, bet aš tikrai esu pasiruošęs, jeigu kažkaip galiu padėti, tai aš tikrai padėsiu ir aš nežinau kaip tik tai, nes nieko iš vis nežinau apie tuos dalykus, net nežinojau apie Panevėžį nieko, bet gal kažkur kažką galiu padėti. Tai. Antonai, jūs nepatenkintas esat tik tais tuo, kaip dabar su juo elgiamasi, ar apskritai jums stebina, kad
na, vyksta tyrimas, nes, nu, iš tikrųjų, turbūt, jisai buvo kaltas, Mindaugas, dėl to, na, tai buvo savivaldybės pinigai, bet jie buvo paskirti viešbučio renovacijai. Aš nežinau, kaip čia taip dabar sakyti, ar kaltas, ar nekaltas, man atrodo, yra per anksti, bet man didžiausias šokas yra, kad gerai, kad yra tyrimas ir jisai netrukdytų tam tyrimui, bet kad jis yra nelaisvai, kai jis yra toks viešo žmogus, kuris garsina Lietuvą visam pasauliu, kuris dabar turi kaip tik būti FIBOS ten arbitražiniam sprendime teisme dalyvauti, kuris atstovauja krepšinį viso pasaulio mastu, va tas mane piktina. Nes aš tai nežinau visų kaltinimų, kuo jis yra kaltinimas, nebuvo niekas viešai pasakyta. Aš kažką mačiau, kad sakė kažkas, kad jisai propagavo, kad ten vyktų panevežytas turnyras. Tik tą aš pats matęs, kodėl jis yra kaltinimas. Bet yra gerai, kad yra tyrimai daromi, labai gerai. Bet ar reikia žmonės tokioj situacijoj, jeigu jis pats yra nekaltinamas kažko, paėmęs laikyti nelaisvai. Liksite Lietuvoje, kol išaiškės kas nors? Ne, be abejo, liksiu Lietuvoje, darysiu, ką galiu, prisidėsiu, kaip galima. Ir man atrodo, svarbiausiai, kad būtų, ko visi Lietuvoje turbūt nori, kad būtų sąžiningumas, kad būtų teisybė, kad Lietuva turėtų gerą vardą. Tai mes visi turim dėl to kovoti. Ir man atrodo, žurnalistai čia gali išsiaiškinti visas aplinkybės, kas ten buvo, kodėl tai buvo ir ko reikia tik tai, kad teisybė išeitų į viešumą ir kad visi galėtume su to sustaikyti. Čia nereikia kažko kito, ar Mindaugas, ar kažkas kitas, jeigu suimtas. Ir tam yra pakankamai priežastis, tai yra labai gerai, kad tik tai būtų visiems taip pat.